Sveiki, Žemaitijos televizijos žiūrovai, artėja šventės, o kaip ir žinia. Ne viena linksma šventė nepraeina be šokių ir dainų. Svajojantiems savo ir savo artimiesiems švenčių proga padovanoti gerą nuotaiką ir nuoširdžias emocijas, norintiems, kad šeimos šventės skambėtų ne vien užstalės dainos, būtų ne vien linguojama į taktą, bet ir trypiama į širdies. Žemaitijos televizija rengia pramoginę muzikinę laidą Žemaitijos muzikantų fiesta 2012. Šį vakarą praleidę laiką su mumis ir paklausę mūsų laidos dalyvių, galbūt išsirinksite savo favoritus, kuriuos norėsite pamatyti ir išgirsti būtent savo šventėje. Na, o ką, mūsų muzikantų fiesta 2012 pradeda grupę iš Mažeikių. Top Show and voilà! Taigi mes esam kompanija iš Mažeikių, mūsų daro 4 atstovai. Tai automechanikas, elektrikas ir tu darbo biržos darbuotojai. Taigi visiems gero vakaro ir tikimės susitikti. Thank you.
atrasti laimę. Juk pasaulyje surast labai sunku. O kaip norėjau aš dainuot su saule. Apie meilę laimę ir draugus. Dar kai kur surast man šitą dainą. Thank you.
Žemaitijos televizijoje muzikantų fiestoje 2012 yra atvykęs ir visiems gerai pažįstamas Nevarėnų kultūros centro direktorius ir grupės Vos Ben lyderis Albinas Šmukšta. Taip gyvenai, sakykit, atvykote pas mūsų į televiziją, aplodismentų gavote, bet šį vakarą mūsų muzikantų fiestoje nedainuosite. Nu, tai dabar žemaitiškas įkit, kam ir reikals. Nu, vein susirg, vein kartą, kai jaunies, bet net sparėsnis pasirodė už žmonių. Tai, rek, vaistų, sak muzikonta, vaistų vartuo nemaža. Nu, nežinau, kiek mus vartuo, bet vartuo. Aplodizantai! Mūsų eterija, Žemaitijos televizijoje, muzikantų fiestoje grupė iš Mažeikių po stogų. Taigi, labas vakaras visiems, mes taip pat esam grupė iš Mažeikių, Mažeikių ketvertukas, kurie pasivadinom save keistų, gal šiek tiek pavadinimų, po stogų. O šiaip iš tikrųjų mes esam iš trijų vestuvinių grupių susibūrę į vieną, todėl tikriausiai pasivadinom po stogų. Ir pirma mūsų dainelė. Žodžiai vadinasi.
Muzikantų fiestoje dar viena grupė. Ir šį kartelį plungiškiai. Grupė Jonija. Jonija, persisi ne per vėlai. Bando paklok. Hopa. Jonija, persisi ne per vėlai. You know what's really cool? You know what it doesn't see either delay. You know what's really cool? You know what it doesn't see either delay. You know what's really cool? You know what it doesn't see either delay. You know what's really cool? Ir jei būčiau gimęs prieš tūkstantį metų, negalėčiau sakyt, kad gimiau per anksti. Žolė nuomadi, medžiai tie patys, laisvės troškimas tas pats. Ir jei būčiau gimęs po tūkstančio metų, negalėčiau sakyt, kad gimiau per vėlai. Žolė nuomadi, medžiai tie patys, laisvės troškimas tas pats. Visi kartu! Gimiau ne per anksti, per vėlai. Pačių laikų, you know what it had seen per vėlai. You know pačių laikų, you know what it had seen
gimiau per anksti, gimiau per vėlai. Nes visada gimsam laiku, tik grįžtam visados per anksti. Visi kartu! Gimiau ne per anksti, gimiau per vėlai. Gimiau pačiu laiku, gimiau ne per anksti, gimiau per vėlai. Gimiau pačiu laiku, gimiau ne per anksti, gimiau per vėlai. Ciklus pakeisiu. Come on everybody, let's dance, yeah! Sveiki saulė, nesipai, ir visiems labai gerai. Tu mane matai, aš tave matau, kurai. Reikia mums kažką daryti, reikia mums kažką daryti. Ir visi Kad tu galėtų pamatyti
Žemaitijos televizijos žiūrovai, muzikantų fiesta 2012 jau keliauja į pabaigą ir prie manęs yra mano draugas bičiulis, kurio nepažįstu, Albinas Šmukšta. Ir prie jo prie manęs sako, nu tu žiaurė liūdna kalbi. Sako, a nori, a sako, aš pakelsiu reitingus. Nu sako, nu davai kelk. Gerai, davai tik povestuoju. Laisvas vakainė, vat iš karto apie tave gali pasakyti. Veip toks, vat, jauns vaikins atbėg, pasakiu daktarą. Sak, daktarėlį, neapmatau. Kap, neapmatau. Ai, tuoliai, ar artei? Ne, sak, iš vis neapmatau. Nu, kas atsitik, kap apsižanė, pinigų neapmatau. Na ir, rančiame daugiau iš vestuvinį reikalą, su vestuvinės muzikontas. Na, maitins, vyriškis geratė, pimėtis, parein, naktį, numėj, apsižvalg, ir ein, į lovą, prie žmonos. Žmono atkiš laikrodį, žiūrėk, eik, tu sak, motinėlė, man tėvus, ką grįždau, motin kalendurį pakeždau. Ką sako vestuvinis muzikantas iš savo patirties? Mylėjai, Žemaitijos televizijos žiūrovai, mūsų laida Žemaitijos muzikantų fiesta 2012 jau keliauja į pabaigą, o dabar norėčiau pakviesti Žemaitijos televizijos direktorių Algirdą Šimkevičių. Labas vakaras visiems, aš kaip visuomet simboliškai tik padėkoti noriu. Padėkoti Mažeikių grupėje Katrė. Nu, tiesiog baisui pagalvoti. Apie Mažeikius. Vieną kartą užteks skambinti ir atvažiavau. Plunkiai skambinti 10 kartų ir neatvažiuo, bet kad netai. Tai labai jau mačiu, kad atvažiavau, tikimės, kai į kitą metą būsit. Dėkui Jonukui, mūsų mažajam, ir noriu padėkoti grupės hobi, lyderiui Petrui, už suteiktą galimybę pasinaudoti jų aparatūrą. Petrai, prašom čia ir tamstai, ačiū.